Sveiki gerbėmiai. 21. 2024 metų savaitė ir 21. mūsų susitikimas. Praeitą šeštadienį visoje Lietuvoje vyko gatvės muzikos diena. Aš grojau Bastėje prie patrankų. Manau, kad man visai tiko ta vieta. Bet pagalvojau, kad dar prieš savaitę, kai aš kalbėjau apie Romą Kalantą, turėjau pasakyti, kad žmonės su gitaromis sovietams buvo labai nepalankus, nes jie yra tokie kristalizacijos centrai. Romas pats grojo Kalantą, daugiau tokį vakarietišką repertuarą, bet po to, kai jisai susidegino, gimė daina. Ten tekstas buvo Romai, Romai Kalanta, pavirtai krūvo pelenų, priedainį prisimena visi. Ne, ne, laisvės.